Sveiki žiūrovai, šiandien vėl pasiskaičiuosim sąmatą vieno kambario būtą, kur yra blokinis namas, standartinis, sovietų laikų ir jau praėjo kažkur tai gal 8 metai ar 7, kai aš tvarkiau tokį būtą ir šiandien jums paskaičiuosiu dabartiniais laikais, kiek maždaug kainuoja, nes šitas būtas dar buvo darytas litais. Pradedam. Visų pirma, mūsų klientas, pavadinkim, Linas, pirmą skaičiuosim lubas. Ir mes skaičiuosim lubas, pas mums nebus kažkio gipso kartono, tik tai vonioj, o visos kitos bus lyginimo procesas darytas ir tik tai vienas korobas bus virtuviai. Rašom 32 kvadratai. 32 kvadratai. Ir nepamiršk, iš karto užėjk, prasinumeruok į mano kanalą, uždėk didelį laiką ir mes judam toliau. Lubų paviršių, kaip visada, kaip aš siūlau, iki 5 mm padaryti tinkavimą. Lubos tinkavimas. Iki 5 mm, irgi 32 kvadratai. 32. Užrašom. Gruntavimas. Lūp paviršių gruntavimas sugybimą gerinčiais gruntais. Voleliu. Ir čia mes irgi skaitom beton kontaktą. Vėl rašom 32 kvadratai. 32. Užrašom. Vėl lūpų glaistimas toliau eina. Lūpų glaistimas, kaip visada, rašom 32 kvadratai. 32. Ir iškart pasižiūrim glaisto kainą, nes prieš tai mes jau kalbėjom, jūs gal atsiminot, vienas kilogramas kainuoja 70 centų. Tai irgi šitą sutvarko, kur čia yra 70, nes čia užrašyta 65. Žinokit, labai sunkiai rasti, arba mums reikia kažkur tai daryti ekonomiją, ne, ir pirkti pigesnį glaistą, ir kad, aš manau, kad kokybė bus blogesnė. Rašom 70. Polimerinis glaistas irgi. Taip, judam toliau. Po to, kai mes padarėm glaistimą, reikia gruntuoti. Giliai į įsigirinčiais gruntais. Rašom 32 kvadratai. Rašom 35. Dėl ko? Mes neskaičiavom vonios, nes vonioj montuojam gipso kartoną. Bet iš karto tą gruntavimo visą procesą prieš dažymą mes irgi turim pasiskaičiuoti. Tai dėl to mūsų būtas yra 35 kvadratų. Užrašom. Lubų dažymas dažysim kaip visada emulsiniais dažais ir paimsim kokį vidutinį variantą 10 eurų už 1 litrą. Vienu sluoksniu voleliu ir užrašom 35 kvadratus reikia išdažyti. 35 ir antras sluoksnis. Voleliu, 35. Ir tada reikia pasiskaičiuoti dar papildomus kampus, nes virtuviai uždėjom kampus ir vonioj ant lubų irgi padarėm lubos su tarpeliu, šešėlinius lubos, ten irgi reikia pasiskaičiuoti kampus. Pas mane užrašyta 15 metrų reikia, tai šitą visą informaciją irgi nurodom, nes gali dažniausiai kilti tokių ginčo, ne, nes mes nepasiskaičiavom, klientas galvoja, kad viskas jau paskaičiuota, o mes neįtraukėm į sąmatą. O paskui tada iš kur imti tos pinigus ir kaip daryti remontą. Tai viską reikia numatyti iš anksto. Jų čia paskaičiuota pas mane 15 metrų. Tai irgi nurodom 15 metrų. Užrašom. Ir štai taip atrodo lubų išorinių kampų, papildomas sutvirtinimas armuojančiais kampuočiai. Čia yra tie aliumininiai kampai. Galit pasižiūrėti kokią kainą ir vat darbas su medžiagom sudaro 40 eurų. Jeigu mes nenumatom, ne, nes tada reikės daryti lubos be tarpelio, kas labai blogai, visada bus trūkimai. Turėkit omeny, kur dėsim virtuviai ant gipsinių lubų, paprasčiausiai mums reikės tada iš kažkur tai imti biudžetą, kad galima būtų sumontuoti tuos kampus.
Ir tada su lubom viskas, judam toliau. O jūs būtinai būkit drąsesni, skambinkit man, užrašinėkitės iš anksto, nes taip nebūna, kad šią dieną paskambinat ir viskas, aš liekiu jau dirbti. Pastovė ir dažniausiai yra labai didelis užimtumas ir iškart pradėti kažkokius darbus aš negaliu. Visų pirma būtų gerai, kad jūs pasiskambintumėt, kad aš galėčiau atvažiuoti pas jum į objektą, apsižiūrėti objektą, tada pasiskaičiuoti sąmatą. Ir tada jau tartis dėl laiko, kadangi mes galim pradėti remontą. Nes taip iš karto, ne, nu, nelabai viskas išeis. Ir jūs galit kreiptis pas mane, apačioj, kaip visada, nurodytas telefono numeris, elektroninis paštas, skambinkit, būtinai rašykit. Ir jeigu yra kažkokių tai smulkių klausimų, irgi būkit drąsesni, skambinkit. O mes judam toliau ir užrašom sienos. Ir visų pirma, čia reikia mums nuimti tapetus. Prieš tai buvo vaizdo įrašas, nuo ko iš vis pradedamas remontas ir pačio remonto etapai. Labai greitai ten viskas pasakyta, kaip nuimti tapetus, jeigu bus oleiniai ar alkidiniai dažai, ką daryti. Yra du variantai, kaip jums su tokiom sienom susitvarkyti, lyginimas, glaistimas ir galų gale dažymas. Nuorodos aš nepaliksiu, bet šitas vaizdo įrašas taip ir vadinasi alkidiniai dažai. Galite YouTube pasižiūrėti. Sienos, tapetų nuplėšimas visų pirma. Tapetų nuplėšimas. Davai, tapetai. Tapetų nuplėšimas. Nuplėšam tapetus. Neduoda. Kodėl neduoda? Taip, sienų tapetų nuplėšimas. Mes rašom 100 pagal mūsų skaičiavimus ir užrašom šitą informaciją. Ir kaip visada, po tapetų nuplėšimo dažniausiai blokį, kai yra blokinis namas, ten dažniausiai trupučiuką paglaistyta vieną kartą ir viskas. Aš siūlau tokios sienos gruntuoti su paprastu gruntu ir tada jau galima tinkuoti. Arba aš siūlau gruntuoti su beto kontaktu, kad surišimas su tinku būtų geresnis. Jūsų teisė rinktis pagal pinigus ir tas variantas nėra kažkoks tai, kur jūs išleisit labai daug pinigų. Jūsų teisė rinktis, bet aš siūlyčiau su beto kontaktu. Čia dabar labai daug meistrų sakys, kam tu čia gruntuoji, nereikia, reikia su paprastu gruntu, bet žinokit, būna tokio atveju, kad paskui nuo betono atšokinėja jūsų tinkas. Tai nežinau, jūsų teisė rinktis, ką klausyti. Pagal mano patirtį aš galiu patarti, kad kur visi objektai padaryti su beto kontaktu, išgruntuotos sienos ir lubos, ten viskas liuks ir viskas laikosi. Aš tada užrašinėju trupučiuką brangesnį variantą, mes rašom sienų gruntavimas. Ir sienų gruntavimas su kibimą gerinčiais gruntais, voleliu, mes irgi užrašom 100, užrašyti informaciją. Taip, tapetus nuimėm, sienos išgruntuotos ir mes galim palyginti, jūs jau žinote, ne? Sienų tinkavimas. Ir sienos, kaip visada, aš siūlau nelyginti pilnai pagal gulšiuką, nes yra tokių labai jau kreivų sienų, ne pagal gulšiuką. Tai ant tų sienų galima klijuoti gipsokartoną arba tada jau tinkuoti. Bet pats paprasčiausias ir geriausias variantas ir kad jūs galėtume sutaupyti pinigų, tai yra tas lyginimas iki 5 mm. To užtenka, kad jūsų kampai būtų labai aštrus ir lygus. Ir kur yra dažniausiai plintusas, iš plytelio padarytas, irgi to užtenka, kad nebūtų kažkokių tai va tokių nelygumų. Galima sutaupyti pinigų vien tik ant tinkavimo. Nes jeigu paimsit brangesnį variantą, tai bus dvigubai brangiau, bet aišku, tada sienos jau bus jau labai lygios. Bet to daryti nereikia, žinokit. Tai vėl užrašom, kad tinkavimo darbai irgi 100 kvadratinių metrų užrašom. Po ištinkuotų sienų vėl eina glaistimas, jau viskas labai paprasta. Ir čia jau, kaip matot, yra jau sukoriguota ta kaina po 70 centų pačio glaisto. Aš jau pasakojau, kad ir jūs patys galite paskaičiuoti, įjunkit internetą, pasižiūrėkit, kiek kainuoja didelis kibiras glaisto. Kad įsitikinti, kad vienas kilogramas kainuoja apie 70 centų. Kodėlgi verta daryti remontą būtent pas mane? Čia, žinokit, labai viskas paprasta.
aš dirbu su individualia veikla pagal pažymą ir mūsų išlaidos mažesni, nes mes nemokam PVM. Ir vat kaip matot čia, mes nurašom, dabar ant tų darbų jau tas PVM sudaro 847 eurai. Ta galima kainą nurašyti. Kol kas, žinokit, nieko čia nenurašom, paliekam taip, kaip yra, o gale, kai jau bus pilnai sąmata pasiskaičiuota, mes nuimsim tą PVM ir pasižiūrėsim, koks skirtumas bus tos galutinės kainos. Ar labai didelis. Gerai, po glaistimo mes šveičiam ir ką darom, gruntuojam, vėl užrašom gruntavimą, arba galim pakilti čia viršų, kur buvo gruntavimas. Va, gruntavimas, čia sukibimą gerinčiais gruntais, tai irgi nemaišom, žinokit, jeigu mes darytume su paprastu gruntu, tai mes galėjom prirašyti dar 100, nes po glaistimo darbų mums reikia dar kartą gruntuoti. Sienų gruntavimas, volelių, giliais įgirinčiais gruntais, irgi rašom 100. Čia, žinokit, visą būtą pragruntuoti, nėra kažkokių labai didelių pinigų, darbo užmokestis, kaip matot, 42 eurai, 17 centų ir ant pačio grunto apie 26 eurus. Bet šitą kainą irgi reikia pasitikslinti, dėl to, kad kainos pastoviai keičiasi ir reikia trupučiuką apsidrausti, kad tikrai užtektų, nes paskui, sakau, reikės taupyti ant kokybės, ta prasme, pirkti pigesnį gruntą ir kažkokį gruntą gal nekokybiškesnį, ne? Ta prasme, blogesnį. Tai irgi visą šitą reikalą numatom. Nes dažniausiai, aišku, darbuotojai sakys, ai, koks skirtumas kokio gruntų gruntuoti, gruntuojam, va, pigesnių, arba iš vis negruntuojam, galim pasiimti su vandeniu ir pragruntuoti. Taip, žinokit, nedarykit, nes vanduo nesusiryš tos dulkės, o paprasčiausiai tik tai sudrikins sienos ir viskas, bet surišimų to proceso nebus. Reikia būtinai gruntuoti. Ir ant grunto, žinokit, jisai nekainuoja didelių pinigų, tikrai neverta taupyti. Ar 30 eurų bus, ar 35 jūs sumokėsit. O galutinis rezultatas bus visai kitoks. Po sienų išgruntavimo mes galim dažyti. Dabar kalbu apie tos remontus, kur jau padaryta, ne, ir praėjo 5 metai, ir jūs norit padaryti kažkokių tai pataisimų ir perdažyti. Kaina bus 14-16 eurų, reikia žiūrėti su kokiais dažais ir ką reikia perdažyti. Gal prie to perdažymo proceso dar prisidės kažkokių tai laidų patempimas į kitą vietą arba jungiklį reikia patraukti į kitą vietą, reikia visą tai numatyti, bet tai bendra kaina nuo 14-16 eurų, vat sviruoja vat taip. Turėkite omeny, jeigu reikės perdažyti, galit man skambinti, kreiptis ir sakyti, Ruslanai, viskas atėjo laikas perdažyti sienos ir noriu, kad tu pas mum atvažiuotų ir padarytų šitą darbą. Taip, sienų vidinių paviršių dažymas emulsiniais dažais, emaliais neimam, nes emaliais jau nieks nedažo, tik tai skirtiniais variantais yra oleinis gruntas, bet šiandien neimsim pavyzdį, kada mes gruntuojam oleiniu gruntu. Čia gal reikės pasidaryti dar vieną atskirą vaizdo įrašą ir paaiškinti apie oleinius gruntus, kur galima nupirkti, kada naudoti ir kokiais atvejais. Dabar užrašom dažus, imam kiek čia dažymo bus, 100 kvadratinių metrų, taip. Dabar reikia būtinai pasiskaičiuoti kampus, angokrašio sutvirtinimo kampus, aliumininius, reikia irgi pasiskaičiuoti. Čia pas mane nurodyta pagal mano skaičiavimas, bet šiaip kiekvienas samata skaičiuojasi grinai objekte, ne, pasiimam visus išmatavimus, visų langų ir kad tiksliai žinoti, kiek tų medžiagų reikia ir kokį darbą reikia atlikti. Pas mane dabar užrašyta, kad reikia 20 metrų, taip ir pasiskaičiuojam. Čia maždaug taip ir yra, nes šita samata buvo tokia labai išsami, viskas čia nurodyta, visi išmatavimai, tai tikiuosi, kad čia buvo tiesa, nes kiek atsimenu, buvo viskas gerai. Sutvirtinti sienų tinkuojamų paviršių, išorinių kampų ir angokrašių papildomas sutvirtinimas, rašom 20, taip. 20.
Šiandien nekalbėsim apie tokį dalyką, kaip sutvarkyti angokraščius ir čia reikia žiūrėti, atvažiavus į objektą, kaipgi sumontuoti langai ir kaip reikia tvarkyti angokraščius. Jeigu reikia klijuoti gipskartoną arba kažkokį putplastį, ne, tai bus vienas darbas. Jeigu reikės lyginti, tai visai kitas dalykas. Dabar apie kainą nieko negaliu pasakyti, bet dažniausias atvejis, jeigu mes perkam seną būtą, ten yra mediniai langai, reikia pakeisti langus į plastikinius ir irgi prireiks tokio darbo. Bet tas darbas nebus kažkoks tai labai ypatingas, labai daug pinigų nekainuos tikrai. Bet dabar irgi nieko negaliu papasakoti, jeigu klijuoti gipskartoną, aišku, mes viską skaičiuosim metrais. Prieš tai turi būti angokraščiai, atkosai, pragruntuoti sukibimą gerinčiais gruntais, būtinai su beton kontaktu. Ir gal geriausia išeitis būtų klijuoti gipsokartono plokštės, ne, ir tada ant viršaus dėti kampus. Bet tokį darbą tikriausiai reikės atlikti, bet koks objektas, žinokit, kai yra tas blokinis namas po langų keitimų, mūsų angokraščiai užverti ir reikia pasidarinti lygiai 90 laipsnių, kad būtų viskas lygiai. Arba pagal užsakovo pageidavimą, vėl sakau, nes būna tokių atvejų, kai langai jau labai arti betono stovi ir ten galima pasidaryti šabloną ir su šablonu pasidaryti, kad nebūtų 90 laipsnių, o būtų trupučiuką atkosai užvirti. Nu, čia jūsų teisė rinktis ir kam kaip patinka. Bet pagal naujosius tos standartus turi būti viskas lygiai 90 laipsnių kampas. Ir pasiimkim griovimo darbus. Griovimo darbai buvo, reikėjo išardyti pertvarą tarp koridoriaus ir virtuvės išardė. Ir dar viena pertvara buvo pilnai išardyta, kur vonia ir tualetas. Irgi ta vidinė pertvara, kur vidų yra tarp tualeto ir vonios, ir tarp koridoriaus ir vonios. Kam reikia ardyti tą sieną tarp vonios kambario ir koridoriaus? Nes jinai labai plona, ten 4 comai, žinokit. Ir mes galim turėti tokią problemą, kad paskui paprasčiausiai neįdėsim duris, nes staktos durų staktą užima 7 comai. Tai mums reikia pasidaryti, kad sienos storis būtų 7 comai. Čia labai svarbu, žinokit, labai svarbu, atsiminkit tai. Kaipgi mums sutvarkyti šitą sieną? Nes jeigu mes ardom pilnai tą pertvarą, ne, tai ir ta pertvara, kur tarp koridoriaus ir tualeto, ne, irgi visą subirės ir paprasčiausiai atsiras ant grindų. Ir tik tai yra viena išeitis pasidaryti šitą pertvarą iš gipso kartono. Ir vonia ir tualetas čia yra toksai labai sunkiausias iš viso remonto taškas, kur reikia labai viską apgalvoti. Nes geriausia išeitis tai būtų suderinti visus projektus ir kad išardyti pilnai tą kabiną vadinamą iš betono, visą pilną, kur padaryta iš betono, ir iš naujo pasidaryti pertvaros iš gipso kartono. Bet jeigu tai padaryti neįmanoma, tada reikia ant viršaus klijuoti gips kartoną, kad mūsų sienos storis būtų 8 comai ir kad paskui neturėti tokios problemos. Jeigu jūs norit palikti tą pertvarą ir nedaryti kartu tualetą su vonia, tada mažiau visokiausių reikalų, jūs galit palikti tą metalinį staktą ir ant tos metalinės staktos jau galima pagaminti duris. Čia būtų paprasčiausias variantas. Bet jeigu ne, tai visokiausių tokie sunkumai. Žinokit, nepamirškit, kad tos sienos storis 4 comai, o staktos 8. Labai svarbu, labai svarbu. Griovimo darbai kažkur tai kainuoja apie 200 eurų, čia vėl reikia žiūrėti tiksliai jau atvažiavus į vietą. O pačių bendrai šiukšlių išvežimas iš viso objekto kažkur tai 500 ir jeigu pilnai šaliuočių, ten nežinau, baldų ir taip toliau ir panašiai, tai kaina tik tai auks ir vis daugiau ir daugiau ir daugiau.
O jeigu jūs norit su šiukšlėm tvarkytis patys ir nieko nemokėti, ne, gal jūs turit kokią vietą, nežinau, kur galima išvežti visus šiukšlės, tai jokių problemų, galit susitvarkyti ir patys. Grindys. Pakalbėkime apie grindys. Ir tada numeris trečias. Prieš dedant laminuotos grindys mums reikia ką pasidaryti? Išlyginti grindys, nes dažniausiai variantas, kad tarp kambarių ar tarp koridoriaus ir kambario bus nelygumai ir kad visa patalpa būtų lygi, mums reikia užpilti savaime išlyginamojo sluoksnį, nors kokios 3 mm. Taip, irgi skaičiuojam visą kvadratūrą pilnai 50 kvadratinių metrų. Ir kaip atsiminat, būtinai mes pasiskaičiuojam pačių medžiagų kainą, nes dažniausiai būna, kad čia kaina sumažinta ir žinokit, aš tokių kainų kažkaip parduotuvėse nerandu. Nežinau dėl ko, su ko susiję, nes už 100 eurų išlyginti būtą, čia iš vis nesąmonė, nu, neįmanoma tai padaryti. Arba jeigu jūs žinot, kaip padaryti, būtinai man komentaruose ten viską parašykit. Už 100 eurų nesąmonė. Tikrai nesąmonė. Savaime išlyginamas mišinys, irgi dabar pasižiūrim kainą. Štai mes turim kainą 10,49 ir 157 eurai. Galima paimti brangesnį variantą, tai žinokit, aš ir taip siūlau tokio, sakyčiau, optimalų variantą, kad būtų ir kaina, ir kokybė kažkaip per vidurį vidutiniškai, o šiaip galima, aišku, ir pirkti kažkokį brangesnį išlyginamojo sluoksnį. Nes arba kreisilva irgi mum tinka 9 eurų. Tai vat, čia bus toksai vidutiniškas variantas. Pasiimam 15 maišų ir aš tikiuosi, kad užteks. Bet čia vėl nereikia prisirišti ir aš sakau apie tą objektą, kur daug maž grindys normalus. O nėra kažkokių labai didelių nelygumų, nes kaip jūs ten matėt vienam vaizdo įrašę, ne, reikėjo apie 4 somus privaryti išlyginamojo sluoksnio, tai visai kitokia kaina gaunasi, visai kitokia. Tai pasiskaičiuokim kažkur, tai kad ant medžiagų reikia mums 160 eurų. Va, viskas kaip tik, žiūrėkit, 157 ir 50 centų, o pagal mano skaičiavimas buvo 157,35 centai, tai žinokit, viskas gerai. O visus transportavimo ir užnešimo kainą aš paimsiu ant savęs. Pasiskaičiuokim laminuotos grindys, va, paimkim tokį variantą, laminuotų grindinčių, parketlinčių, danga, patisant paklotą ir pritvirtinant grindjuostis. Nes virtuvėje mes dėsim plėtelę prie pačios virtuvės, minusuojam vonę ir tualetą ir maždaug 27, galim 30 pasiimti, 30, kad būtų lygiau. 30, užrašyti informaciją. Apie laminatą jau labai daug šiandien nekalbėsiu, nes apie kainą mes jau kalbėjom, kad už 10 eurų galima nupirkti normalų gerą laminatą, bet reikia žinoti jų savybės ir kaip pasirinkti. Mūsų kaina čia nurodyta 11 eurų ir žinokit, čia sąžininga kaina. Visa kita plivelės, visokiausi ten plintusai, klijai ir viskas kaip ir viskas gerai. Medžiagoms mums reikia 470 eurų, o pats darbas 300 eurų kainuoja sumontuoti laminuotos grindys. Tai jeigu domina kvadrato kaina, galit patys viską pasiskaičiuoti. Ir aš pamiršau, kad mes nenurodėm lubos iš gipsų kartono padarytos ir pertvarą. Taip pat reikėjo ir tualetui pasidaryti korovą. Kaip matot, štai čia ant to paveiksliuko. Ir pasiskaičiuokim šios darbus. Galim pasiimti dvisluoksnis gips kartono pertvarų metalinių karkasų įrengimą 70
5 mm izoliacinių sluoksnių, nes kažkokio ten super izoliacijos tarp vonios ir koridoriaus mums nereikia, tai gal pasiimkim štai šitą variantą, bet padarom 2 sluoksnį gipsų kartoną. 10 kvadratų ir užrašom. Štai tokia kaina pas mums gavosi, čia pas mus bus viskas užrašyta, visi profiliai, izoliacinės juostos, gips kartonas, žalias knauf ir geros medžiagos. Tai štai tokia kaina ir su visais pristatymo ir aišku užnešimo darbais. Kui lubų dar aptaisimo gips kartono plokštėmis mes irgi nepaskaičiavom. Štai lubos, aptaisimas gips kartono plokštinė, rengiant metalinį karkasą ir užtaisim. Paėmėm šitą variantą, čia irgi nurodyta 9 kvadratai, galim vėl pasiimti 10, ne, kad trupučiuką apsidrausti, nes čia bus virtuvės, reikia tą korobą pasidaryti. Žodžiu, jeigu surasiu tos nuotraukos, pridėsiu štai čia, nežinau, arba štai čia. Pagal kvadratūrą, kaip ir kalbėjau, rašom irgi 10 kvadratų užrašyti informaciją. Štai, manau, kad viskas paskaičiuota ir manau, apie ką mes nepakalbėjom, tai apie plytelės. Pasiskaičiuokim vonios ir tualeto apklijavimą ir, aišku, virtuviai, kur pati virtuvė, ne, prie pačios virtuvės, irgi reikėjo užklijuoti plytelėm. Tai pasiskaičiuokim, vat, pagal šitą projektą, kiek reikia plytelio ir kiek tai kainuos. Užrašom ketvirtą. Ir čia užrašom plytelės. Plytelių irgi pas mums kažkur tai 8 arba 10 kvadratinių metrų. Jeigu taip bendrai sakyti, plytelių klijavimas kažkur tai kainuoja 25 eurai. Taip, jeigu apibendrinti. Bet dabar skaičiuojam, jeigu 10 kvadratinių metrų, mums reikia 10 kvadratų grindų. Čia virtuvė ir tualetas. Tai pasiskaičiuokim, užrašyti. Ką galėčiau pasakyti apie pačios plytelės? Čia vat svarbiausia. Keramikinis plytelės. Mes irgi rašom 9,84, bet žinokit, yra ir labai brangesnių plytelių, ta prasme, daug brangiau galima nupirkti ir šita kaina irgi, žinokit, keičiasi. Mes dabar pasiimam kažkokį gal vidutinį, tokią 12 eurų, nes už 10 arba 12 eurų tikrai galima nupirkti labai geros plytelės, keramikinės. Ant pačių plytelių kažkur tai reikia 120 eurų, klijai ir mišiniai 11 eurų, žinokit, čia vos, nes knauf vienas maišas klijų kainuoja 10 eurų. Ir žinokit, čia jeigu viskas išlyginta, labai viskas lygiai, tikiuosi, kad užteks, bet jau čia rizikuojam. Ant glaisto plytelėms, kad tarpams užtaisyti 8 eurai kaip ir užtenka, bet jeigu perkat viską atskirai, ne, visus spalvos atskirai, jeigu norite virtuvį vieną spalvą, šitą įvonę kitą, tai žinokit, vien tik tas kibiriukas kainuoja 10 eurų ir jau prireiks 2x20. Ir šitą reikia numatyti ir iškart mums suderinti šitą kainą ir vat šitus išlaidus. Štai, mes grindys paskaičiavom ir aš siūlau pasiskaičiuoti sienos. Sienos pas mum lygo gavosi 30 kvadratinių metrų ir tai tos plytelės susidarė vonia ir tualetas ir virš stalviršių visą tą juostą. Pabandysiu surasti tos nuotraukos, jeigu yra, pridės irgi štai čia. Dabar užrašom 30 kvadratinių metrų. Paviršinio aptaisimo gavirinių plėjavį, kai siūlis iki 5 mm, irgi pasimėm tokį vidutinį variantą. Ir užrašom 30 kvadratinių metrų, rašyti informaciją ir vėl čia susidaro tokia kaina. Nežinau, žiūrėkit, jeigu norit panagrinėti, va, prašom. Už pačios plytelės mes mokam 10 eurų ir 9 centai, bet čia nesvarbu, žinokit, čia tokia kaina mums davė. Vėl tarpams užpildyti mums šitos kainos neužteks, nes jeigu virtuvė yra žalios plytelės, reikia daryti žalios siūlis, ane? O vonioj gal pilkos plytelės ir mums reikia pilkos spalvos, nes ant žalios tepti pilką spalvą irgi gausis nekaip, ane? Tai vat reikia irgi pakelti kainą, reikia pirkti jau 2 kibirus atskirai į vonę ir atskirai čia, tai bus 2x, mes čia dedam vienas, bus 20 eurų.
nes vienas kiberas, bet aišku, irgi žiūrint, kokį glaistą mes įmam. Jeigu ten cerazit iš tų paprastesnių, ten ta kaina apie 10 eurų, žinokit. O jeigu kažkokia brangesnė, ten ir buvo, man atrodo, ir epoksidinis glaistas, apie 50 eurų tas kibiriukas kainuoja. Tai irgi iškart viską numatom tokios išlaidos. Ir va taip ir susidaro tą kainą, nes taip atrodo ir viskas viskas auga, ne? O atrodo to, aš už 50 eurų pasidarysiu visą pilną remontą, viską pasidarysiu. Bet žinokit, nu nėra, va, kai pradės skaičiuoti ant popieriaus, ne, kai viskas skaidru, viskas matosi, iš karto kainos visai kitokios. Visai kitokios, nes dažniausiai būna variantas, kad meistras ateina, to aš tau viską padarysiu už 10 eurų, o paskui kažkur tai pabėga. Kur pabėga? Kodėl tu bėgi? Jeigu pažadai už 10 eurų pasidaryti, tai ir daryk, nu, daryk. Judam toliau, viskas su plytelėm, viskas išaiškinta ir aišku siūlau jums pravesti elektrą ir pasidaryti kilimėlį vonioj. Bet čia irgi kam reikia, kam gal nereikia. Tas kilimėlis irgi kainuoja apie 100 eurų. Dabartiniais laikais, jeigu praeis laiko, manau, kad gali kilti iki net ir 150 eurų. Tai žinokit, maždaug va tokios kainos. Čia žinokit, tas kilimėlis ir plius darbai. Galima nupirkti už 100 eurų, man atrodo. Irgi reikia žiūrėti pagal situaciją, nes tiksliai negaliu pasakyti, nes vien tas valdymo blokas kainuoja nuo 30 ir iki 150 ar net ir daugiau. Tai reikia kiekvienam asmeniškai iš karto susitarti, koks bus valdymo blokas, patinka, nepatinka toksai, elektroninis ar paprastas, kad jeigu norit sutaupyti. Ir pats kilimėlis, nu, maždaug ten kainos tokios pačios vienodos. Bet aš manau, kad pilnai tą kilimėlį galima už 100 eurų sudėti. Aš manau, kad įmanoma. Tai prie šitos kainos galima irgi pripliusuoti, ne, kur mes rašėm grindų užklijavimą plytelėm. Galima pridėti dar vieną 100 eurų. Štai tokius paskaičiavimus mes gavom ir žiūrėkit, kodėl naudinga dirbti su manim. Nes aš vykdau individuali veikla pagal pažymą. Ir tokie žmonės nemoka PVM. Žinokit, va, aš rodau iš tų darbų, ką mes viską užrašėm, minusuojam 21%. Ir mes gaunam minus 1800. Viskas, ta kaina mažėja. Samata, pasižiūrėkim visą samatą. Aš jums trupučiuką parodysiu. Ir štai tokiems darbams prireiks jums 8500 eurų. Va. Bet dabar viską tai nežiūrėsim. Žinokit, ir tos išlaidos dar ne visos. Nes mes klijavom dar plytelės ir svetainiai, kambaryje. Čia vat yra nuotrauka, pridėsiu, pasižiūrėkit. Gal pačių plytelių nebus, bet kai jau paruošta klijuoti plytelės, štai šitą nuotrauką, viską matysite. Paskui mes nepakalbėjome apie santechninius darbus ir elektros darbai. Žinokit, pagal mano ankstesnių skaičiavimų, tokiam būtų sudėti visą santechniką, kainavo, žinokit, 500 eurų. Bet čia be prietaisų, ne, be vonios, be kažkokių tai durelių su stiklu, be klozeto, be nieko, žinokit. Tai visas darbas, kad viską sumontuoti ir tos vamžius viską ten paslėpti sienose, kainavo 500. O visiems elektrodarbams, nes ten pilnai buvo visa instaliacija keista, vat šitam būte pilnai viskas. Ir darytos visur naujos rozetės, visi nauji laidai, viskas išvedžiota vat, per betoninės lubos, pakeisti saugikliai, žodžiu, nuo A iki Z. Kažkur tai galima planuoti, kad už 1000 eurų, aš manau, galima bus pasidaryti. Bet dabar kainos keičiasi ir žinokit, būtinai man parašykit komentarą, ar už 1000 eurų galima atlikti šios darbus. Aišku, su jungikliais, su dėžut,
kryptim, su skilių štrabinimo darbais, žodžiu, nu, pilnai nuo A iki Z, kad pasidaryti elektros darbus. Aš manau, kad už 1000 eurų tikrai galima atlikti šitą darbą. Na ir viskas, durys, mes nieko neskaičiuojam, baldų neskaičiuojam, nes čia jau neremonto darbai. Žinokit, ir mums net neįdomu, kiek kainuoja ir kur šeimininkas užsakinės tos durys. Jeigu norit, kad aš užsiimčiau durų paiešką, mes duosim kažkokius tai kontaktus ir duosim daugiau informacijos, kad jums būtų lengviau, ne, pasidaryti savo kažkokią išvadą, kokias durys jums sumontuoti. Nepakalbėjom dar apie ventiliaciją, apie ventiliacijos visokiausius darbus. Žinokit, nu, čia išskirtiniai variantai. Arba būna, kad tokius dalykus daro patys baldų montuotojai, o jeigu aš darau, tai iškart irgi viską su padarom projektą, kaip bus tie baldai ir kur galima paslėpti būtent ventiliacijos vamzdį. Visi tie reikalai sprendžiami ir irgi ten jau nelabai daug kainuoja pinigų, nuo porą šimtų ir viskas, kad galima būtų sutvarkyti tos vamzdžius, įdėti plastikinius vamzdžius ir pajungti prie gartraukio. Visokiausiai ten prietaisų pajungimas, čia irgi atskiras dalykas, jeigu norit, tai aš galėčiau atlikti ir pajungti, pasijungti skalbimo mašiną, pasijungti kriauklę, virtuvę, nes dažniausiai baldus sumontuoja ir viską meta ir bėga. Aš irgi galėčiau sumontuoti ir tą patį kriauklį ir viską pajungti, ir maišytuvą, ir viską sudėti, ir pasidaryti tai kokybiškai. Štai tiek kainuoja remontas susitvarkyti vieno kambario bute. Jeigu pas jum dviejų kambarių būtas, irgi nepergyvenkit, tik tai reikia priskaičiuoti sienos ir tą kainą padidėja. Jeigu jūs nežinot, nuo ko pradėti remontą, irgi labai viskas paprasta, galit paskambinti, Ruslanai, noriu pradėti remontą, bet nežinau, kiek kainuoja. Aš su malonumu atvažiuosiu pas jum, apžiūrėsim viską, kokiam stoviai jūsų sienos, grindys, kokius darbus reikia atlikti ir su malonumu paskaičiuosiu jums sąmatą. Tokie darbai kainuoja nuo 100 eurų iki 150. Žinokit, reikia žiūrėti pagal jūsų projektą, ar labai ten daug tų darbų, ar jūs darot kažkokį tik tai kosmetinį remontą. Jeigu kosmetinį, tai man atrodo ir taip viskas paprasta, išdažyti sienos kažkokios, tai samatos tikrai nereikia. Tai turėkit omeny, kad galite kreiptis pas mane ir aš būtinai jums pagelbėsiu, pasiskaičiuosiu samatą ir pasakysiu, kiekgi kainuoja jūsų remontas, suremontuoti jūsų būstą. O, mes dar nepakalbėjome apie balkoną. Balkonas susitvarkyti kažkur su visais gipsais, su medinėm grindėm ir padaryti šiltinimą ir uždėti struktūrinę tinką kainuoja apie 1000 eurų. Irgi, jeigu balkonas yra, tai ir norit tvarkyti, štai maždaug tiek kainuoja. Jeigu norit, tai jau ten ir šviestuvo, ir papildomų laidų, rozečių, tai trupučiuką reikės dadėti. Bet maždaug kainuoja apie 1000 eurų. Štai tiek iš manęs tos informacijos, tikiuosi, tau bus naudinga. Jeigu tu nori suremontuoti būstą, tai tikrai rasi čia ką pasižiūrėti ir ką nagrinėti. Su jumis šiandien buvo Ruslanas. Aš noriu palinkėti jums, kas svarbiausia, tai aišku, sveikatos ir tada jau gražių kokybiškų remontų, gerų dizaino sprendimų. Ir kad galutinis rezultatas būtų nuostabus, kad jūs būtum patenkinti ir grįždami į savo būstą jaustumėtės laimingi. Viso, pasimatysim jau kitą kartą. Sėkmės tau!